Guvų ir prarasti draugai. Guvų diena prasidėjo gan įprastai. Jis turėjo įvairių tos dienos planų, turėjo ir norų, ir minčių, ką veik šią dieną, tad pasirąžęs, pasikasęs bambą, prisidėjęs pilnas kišenes saulėgrąžų, Guvų tingiai nusileido nuo medžio šakos, ant kurios miegojo į šeimų parką pasportuoti. Tiesą sakant, sportas jam neįtin patiko, bet patiko jausmas, kaip jis jaučiasi po to, kai pasportuoja. Bet tai nebuvo vienintelė priežastis, dėl kurios jis tą darydavo. Iš visų labiausiai jam patikdavo ten sutikti jo draugai. Katė Morka, pilkasis balandis, kurį taip ir vadino pilkuoju, sraigė Elena, ji gan senoka buvo, o gal tiesiog tokio keisto lėto būdo ir keistuolė varna vardu Sidabrė. Tokį vardą ji pati savo susigalvojo, nors buvo visa juodutėlė, bet jai labai patiko sidabru blizgantys įvairūs daiktai, todėl ji save vadino Sidabrė. Su pilnom akim džiugesio Guvų nušuoliavo į sporto aikštelę. Ir jo nuostabai aikštelė buvo tuščia. Guvų pakrapštė savo bambą, apsidairė aplinkui net keletą kartų, bet vaizdas nepasikeitė. Kai buvo tuščia, taip ir liko. Na ką, gal šiandieną visi dar ilgai miega ir ateis vėliau, bet aš pradėsiu sportuoti, ištarė Guvų. Nelabai, tiesą sakant, jam sekėsi vienam sportuoti. Kojas ir rankas kilnojo turbūt dar lėčiau už sraigę Eleną. Ta diena taip ir pasibaigė, be tolimesnių planų ar norų išsipildymo. Taip pat prasidėjo ir sekanti diena, kuri lygiai taip pat baigėsi, ir dar sekanti, bet sporto aikštelėje niekas taip ir nebepasirodė. Guvų nesutiko nei vieno savo draugo, net keletą dienų iš eilės. Apimtas liūdesio, nuleidęs galvą, Guvų vieną rytą jau nebeėjo ieškoti draugų į sporto aikštelę, o tiesiog išėjo pasivaikščioti ten, kur vedė kojos. Ėjo ir žolėm, ir takeliais, ir žvyruotų keliu. Ėjo ir ėjo, net nepakeldamas galvos. Kol staiga Guvų išgirdo pažįstamus balsus. Pakėlęs galvą, bandė suprasti, kur tiksliai tie garsai yra, ir jų vedamas ėjo artyn. Už vieno namo, vieno stadiono, kitame parkelyje Guvų prieina visiškai naują žaidimų aikštelę ir sporto aikštelę, o joje pamato visus savo draugus ir katę Morką, ir pilkąjį balandį, sraigę Eleną ir varną Sidabrę. Pasirodo, jo draugai niekur nedingo ir nepaliko jo vieno. Tiesiog jie atradę naują žaidimų aikštelę, visi taip smagiai ten joje leido laiką, kad visai pamiršo, kad dar trūksta jų vieno draugo. Ir ilgai atsiprašinėję visi Guvų draugai galiausiai pasinėrė į naujos aikštelės atradimus ir potyrius, kur pokalbiai ir džiaugsmai tęsiasi dar daugybę vakarų iš eilės.